Labą dieną. Pirmiausia, turiu prisistatyti, esu Andrius Vaišnys, Vilniaus universiteto komunikacijos fakulteto profesorius, kuris tokiu istoriniu aspektu daugel metų gilinasi į spaudos ir valdžios santykius. Na ir šitame lauke Felicija Bortkevičienė yra viena iš tokio intereso figūrų. Į mokslinį interesų, vienai intelektualaus interesų figūrų. Tai kadangi reikia pasveikinti Vrublevskių biblioteką, kuri surengė nuostabią parodą, kuri turtinga tikrai yra įdomiausių eksponatų, ir aš linkėčiau, kad biblioteka galėtų minint jau sukakti rudenį, turbūt būtų labai naudinga, jeigu pristatytų šitą parodą vyriausybėje, pavyzdžiui, arba parlamente. Visuomenėje taip pabandėme atgaivinti, prikelti Felicijos Bortkevičienės vardą prieš 20 metų, amžiaus pradžioje, pradėjus minėti spaudos atgavimo šimtmetį, spaudos atgavimo lotyniškais rašmenimis. Ir tuo metu buvo sukurta speciali komisija Seimo, tapau jos sekretorium ir tada pasiūliau, kad būtų galima įkurti tokią kalbos premiją, parengėm nuostatus. Ir tą premiją galiausiai pavadinau Felicijos premiją. Felicijos Bortkevičienės premija žmogaus ir asmenybės, kuri manėme per mažai įvertinta. Per mažai vertinta Lietuvos raidė, bet susidurėm su tam tikra kritika, kaip ir būdinga, ir mes iki šiol dar ne visada apsiprantame viešoje erdvėje su tam tikrų asmenybių vertinimu. Tai buvo žmonių, kurie sakė, kad na, čia yra komunistė ir vargu bau, ar ją reikėtų taip pagarbiai minėti. Nepriklausomai nuo to, ar žmonės gilinosi šaltinius, nesigilino, bet jiems taip atrodė. Jiems taip atrodė todėl, kad visa, kas pažymėta kairumo ženklu arba kairiosios ideologijos ženklu, tai yra tos ideologijos, kuri gina samdomą darbuotoją, pirmiausia, tarnautoją, darbininką, valstietį, samdomą valstietį, žemės ūkio darbuotoją. Atrodo, kad ilgainiui, na, bent jau šitam regione, tapatinta su tais deklaratyviais šūkiais, kuriuos mes žinom iš bolševikmečių. Nors iš tikrųjų, tai yra asmenybė, kuri kaip tik komunistus ir bolševikus kritikavo ir nuo jų yra, ir buvo nuo jų nukentėjusi. Peržiūrėjęs šitą nuostabių eksponatų, tikrai turtingą parodą, aš pagalvojau, kad šiek tiek galėčiau pakeisti parodos žanrą, paskaitos formatą tam tikrą prasme ir kalbėti šiek tiek kitaip, kad mes galėtumėme tiesiog pabandyti įsivaizduoti, kokia tai buvo asmenybė. Ir leisiu savo kai kuriuos dalykus tiesiog jos vardu, kaip perskaičius šiek tiek tos literatūros tų šaltinių. Galiu ją įsivaizduoti, galiu ją interpretuoti. Tai būtų viena tokia dalelė paskaitos, vadinkime tai viešos paskaitos, arba, o kita būtų jau kažkoks komentaras ir jeigu bus čia vienas ar pusantro klausimo, tai tada aš juos atsakysiu. Pradžioje buvo sudėtingiausia, kai išgirdau pasiūlymą perimti Lietuvos žinias, nes mes leidom Lietuvos ūkininką. Ir aš žinau, kiek Lietuvos ūkininkas apglėbė mano pačios pinigų. Kelis tūkstančius rublių, ne tik tai bendrovės pinigų, bet ir mano pinigų. Ir aš žinau, ką tai reiškia perimti laikraštį, kuris turi skolų. Tai tik tai Grinius rožinėms spalvom įsivaizdavo, kad tai yra padaryti lengva. Bet ilgainiui supratau, kad tas sprendimas buvo labai teisingas. Jis teisingas buvo dėl to, kad Lietuvos žinias užauginome ne tik tai turinio prasme, bet pirmiausia
kaip diskusijų vietą, kad rinkdamiesi Lietuvos žinių redakcijoje mes diskutuodavome, koks turi būti laikraštis, ir pavertėm tą vietą diskusijomis apie balsavimus į Rusijos dūmą, kad mes ten turėtume savo atstovų, kad lietuviai ten irgi dalyvaudami rinkimuose gintų mūsų interesus. Tai šią prasme Lietuvos žinios buvo labai svarbus laikraštis. Su Lietuvos žiniomis tuo etapu susiję labai sunkus laikas. Laikas, kada turėjom patirti represijų. Visi jūs žinote laiką iki 1905 metų, tada, kai buvo atšauktas spaudos draudimas, kai rengėm ir aš buvau didįjį Seimą ir aš buvau Didžiojo Vilniaus Seimo organizacinio komiteto narė ir kiek ten pastangų reikėjo padėti, kad didysis Vilniaus Seimas ne tik tai įvyktų, bet ir būtų priimta atitinkama deklaracija, dėl kurios mes labai ginčiamės. Ir su Basanavičiumi ginčiamės, ir su valstiečiais, liaudininkais, kur jau partija buvo įkurta, ir su mumis, su demokratų partija buvo ginčiamės. Bet po to atėjo represijų laikas. Todėl, kad Rusijos imperijoje atsirado iš tikrųjų labai pavojinga jėga. Tai yra tautiškai, pravoslaviškai nusiteikęs judėjimas, kuris bandė unifikuoti, daryti įtaką naujai Rusijos valdžiai, tai yra parlamentui, dūmai, ir bandė unifikuoti visą Rusiją, pasakydami, kad ir šitose regionuose iš viso lietuvių neturi likti. Ir jeigu iki tol mes žinojome, kas tai yra cenzūra, tai dabar ji buvo žymiai griežtesnė ir žymiai agresyvesnė. Ir čia aš susidūriau su kratomis. Viena krata, antroji krata, trečioji krata. Kai mes sumanėme, kad turime įsteigti Lietuvių mokytojų sąjungą, pirmiausia, mes Suvalkijoje padarėme keletą susirinkimų, o paskui susirinkimus Vilniuje, tai Gabrieliaus Landsbergio bute, tai Vileišio bute. Ir galiausiai įkūrėm šitą mokytojų sąjungą, bet kažkas įdavė. Ir aš likau nedelsiant areštuotą. Patekau į Lukiškes. Tik savo gudrumu man pavyko po poros parų ištrūkti. Tai nebuvo vienintelis areštas, bet areštas, kuris parodė, kad tos represijos gali iš tikrųjų nesiliauti. Dar nesakau, kad tai yra pats sunkiausias laikas mano gyvenime. Todėl, kad Lietuvos žinias išauginant ir auginant iki dienraščio, mes pamatėm, kad didėjo ne tik tai tiražas, didėjo žmonių susidomėjimas, bet 1914 pranešus apie karo pradžią, daugelis pakriko. Pakriko tiek žmonių, kad atrodė, ar beisim, ar be šviso, be gyvensim, ar ne? Ir laikraštis tapo nebereikalingas. Visi kalba, ir niekas nedirba. Turi ateiti į Kukto spaustuvę ir surinkti darbininkus, kad jie dirbtų. Išeini, pareini į redakciją, randi, kad ten jau chaosas. Tada tau praneša vėl iš spaustuvės, kad vėl jie išsivaikščia. Nes karas. Sunkiausi dalykai tai yra tie, kada pajunti išdavystės, kada pajunti ne tiek įdavimą, bet kada žmonės išduoda ir žmonės, kurie tu remiai. Tai yra patys sunkiausi laikotarpiai ir momentai. Kaip 1919 patekau į bolševikų nelaisvę. Tai mano pirmasis potyris buvo, toks ganėtinai sudėtingas, kas tai yra bolševikai. Tada 1918 gruodžio 24-25 buvo pradėta formuoti antra Lietuvos vyriausybė. Gruodžio 25-ą Mykolas Šleževičius, mano kolega, kelias valandas pabuvo diktatoriumi, nes taip jam buvo pasiūlyti. Bet galiausiai vyriausybė buvo suformuota koalicinė, jis atsisakė būti diktatoriumi, tačiau jau sausio 1-ąją turėjo išvykti į Kauną, visa vyriausybė. Šleževičiaus daiktų
labai nedaug užteko į roges ir mes su Šleževičiene stumėm rogiutes iki stoties. Aš palydėjau premjerą, paskui likau Vilniuje. Todėl, kad buvo labai dar daug darbų, nepaisant, kad atėjo bolševikai. Maniau, gal nieko nepadarys. Pritruko atlyginimų mokytojams, pritruko pinigų leidybai, pritruko pinigų kitiems dalykams. Išvažiavau į Kauną, gavusi kapsuko leidimą. Ir kapsukas man tada pasakė, kad perduok Šleževičiui, kad jis turėtų jungtis prie mūsų. Nes kapsukas norėjo padaryti nepriklausomą, kaip jis sakė, bet raudoną Lietuvą. Aš Šleževičiui perdaviau tai. Bet kartu pasakiau, kad turite duoti pinigų Vilniaus mokytojams, našlaičiams, todėl kad jeigu neduosite jūs, jos dalins iš Maskvos. Vyriausybė man davė pinigų, bet kartu pasakė, kad perduok kapsukui, jog po 3 mėnesių Lietuvoje bolševikų nekvapo neliks. Atvažiavusi čia į Vilnių, pamačiau tikrai vaizdą, kokie yra bolševikai. Jie nebuvo ne patys, tuo metu nebuvo patys baisiausi, bet pirmiausia, ką darė, plėšė, buvo vežamas visas maistas iš Lietuvos į Rusiją. Kapsukas to sulaikyti negalėjo, jis buvo gavęs nurodymą tai, būtent tai daryti. Bet kai ėmėjau kritikuoti šitas veiklas, buvo sulaikyta su kitais asmenimis, tarp jūsų su kunigu Juozu Vailokaičiu, bandžiau patekti pas kapsuką, kad mus išlaisvintų, perduoti jam žinę, tačiau jis kalbėti su manimi atsisakė. Kas toks kapsukas? Kartu dirbom leisdami ūkininką. Varpininkas kaip ir aš. Žmogus, kuris specialiai pasiskelbė, jog jis seks Kudirkos pėdomis, žinomas jo toks posakis. Jis buvo kapsas, o aš tik kapsukas. Bet kaip mes praleidom, kad viename iš ūkininko laikraščių išspausdinom jo eilės, ko aš taip liūdnas. Ir tas eilės jis pasirašęs, kaip vilkas pilkas. Štai kas iš tikrųjų jis buvo. Vilkas pilkas. Mes jį tada bandėme traukti iš kalėjimų. Kartu su Biržiška sutarėme, kad jis galėtų vykti išvaduotas iš caro kalėjimų, pabėgęs iš caro kalėjimų, galėtų vykti į Škotiją pas lietuvius, pristatyti Lietuvos bylą kitur užsienyje, o jis, žiūrėk, pakeliui Krokuvoj su Leninu susitiko. Štai koks jis buvo jau tada. Todėl, kai nepanoru su manęs priimti, išklausyti ir paleisti, supratau, kad kapsukas yra tas, kuris yra prarastas, kuris yra tikrasis bolševikas. Ir mes visus 1919 metų pavasario mėnesius iki Liepos buvome įkaitais, buvome vežami iki pat Smolensko, kol galiausiai Lietuvos vyriausybė pasiūlė mus iškeisti į Lietuvoje sulaikytus ir laikomus bolševikus. Kai grįžau į Kauną, grojo orkestras. Man atrodė vasara tokia nuostabi, pilna vilties. Ir kad gyvenimas bus tiesiog nuostabus. Kad mes galėsime grįžti prie esminių dalykų. 22 metais pirmiausia atnaujinom Lietuvos žinias. Aš tapau bendrovės Varpas direktorė. Šita patirtis mano yra ilga. Aš buvau kelių organizacijų iždininkė.
kelių laikraščių organizatorė. Varpo bendrovė turėjo apriepti ne tik tai Lietuvos žinių leidybą, ne tik tai ūkininko leidybą, bet ir knygų leidybą, priiminėti įvairiausius užsakymus. Greta tos, kaip paminėjau, išdavystės, vienas iš tokių sudėtingų momentų buvo kovo 11. 27 metų kovo 11. Kai buvo susprogdinta varpo spaustuvė. Netrukus po perversmo. Išdraskyta nauja spausdinimo mašina. Darbininkai rinko nuolaužas. Policija teigia, kad tai yra padarę kažkokie nežinomi chuliganai, nors aš puikiai žinau, kas tai padarė. Dar tuo metu rūpinausi Seimo nario Pajaujo gyvybę. Todėl, kad po perversmo kai kurie Seimo nariai nusprendė, kad reikia gyvenimą sugražinti į ankstesnės vėžės. Seimo narys keliaudavo po Lietuvą, bandė aplankyti vairias karių įkulas ir įtikinti juos, kaip yra iš tikrųjų, kad taip kaip ir sakė netrukus krikščionys demokratai, kurie dalyvavo perversme, kad komunizmo pavojaus tokio nebuvo, kad tai buvo labiau išgalvotas dalykas, kad valstybė galėjo iš tikrųjų suvaldyti situaciją. Bet Seimo narys buvo suimtas ir jam netgi grėsė mirties bausmė. Ką aš sugalvojau, kreipiausi į neseniai atvykusi į Čekoslovakijos pasiuntinį, paprašydama, ar jis negalėtų pasiteirauti oficialiai Lietuvos vyriausybės dėl Seimo nario likimo. Jis tą padarė ir tada Lietuvos valdžia suprato, kad jį negalės taip paprastai Seimo nario nubausti, ypatingai skirti jam mirties bausmę, nes tuo rūpinasi vakarų šalių diplomatai. Ir jiems tai yra įdomu ir tai galėtų būti skandalas. Dėl susprogdintos spaustuvės daug dalykų buvo sudėtingų. Tai kodėl šis dalykas negali būti įveiktas ir kodėl mes negalime atkurti, statyti. Ir kovoti nenuleisdami rankų. Ne tik tai su cenzūra, bet dėl žmogaus teisių, dėl moterų teisių valstybėje, dėl našlaičių. Ir iš tikrųjų su Amerikos akcininkų pagalba, su daugelio kitų asmenų pagalba, varpo bendrovė atgyjo ir ne tik tai pradėjo leisti vėl, nusipirkusi mašiną, tuos laikraščius, dienraščius, kuriuos iki tol leido, bet ji taip pat suprojektavo ir pastatė visiškai naują pastatą. Tai didelės iniciatyvos, didelio darbo pareikalavęs dalykas, kai lygiai greta turėjo rūpintis našlaičiais Žiburio draugijoje. Buvo skirta globoti įvairios kilmės žmonės, įvairių socialinių sluoksnių, tuos, kuriems trūko lėšų mokytis. Buvo labai aktyvi partinė veikėja, liaudininkų veikėja, kuriai rūpėjo žmogaus teisės, spaudos laisvė. Ir todėl esu atsidūrusi visais Lietuvos laikotarpiais vėl areštinėje. Iki 1925 metų keletą kartų, tai toje demokratinėje Lietuvoje, dar iki perversmo, nes mes daugiausia žinome, kad tokį skambų atvejį, kad 1923 metais buvęs prezidentas Antanas Smetona dėl vieno straipsnio buvo areštuotas ir už atmokėjęs baudą atsidūrė kalėjime. Ir dėl jo netgi Tumas Vaižgantas teatre kreipėsi oficialiai prezidentą. Dėl Bortkevičinės per daug niekas teatruose ir aikštėse nešaukė, bet protestų taip pat buvo. Taigi aš turėjau nemažiau kaip
28 ar 30 bylų, kartu ir numatytas baudas Lietuvos žinioms sumokėti, pavyzdžiui, už kokią ministro karikatūrą arba kritiką. Ta bauda būdavo ne mažesnė kaip 1000 litų. O 40-metį jau ir 10 000 litų. Ypatingai po 1935 metų. Tai šiuo požiūriu turėjo būti labai atkakli. Labai retai žmonės matydavo mane besišypsančią. Bet jeigu aš jau šypsodavausi, tai žinoma, žinodavau, kad tikrai verta džiaugtis tuo, ką mes esame padarę. Tai čia toks, pamanykime, monologas to paveikslo, kaip galima būtų įsivaizduoti, kaip žmogų pasakojant apie save. 39 metais Lietuvos žinioms jau sukako šiokia tokia sukaktis ir birželio mėnesį buvo ir balius surinktas. Daug valdžios žmonių Lietuvos žinias sveikino kaip didelį, reikšmingą leidinį. Čia jūs matote generolo Černiaus sveikinimo žodį. Aš bandau įsivaizduoti, kaip jį pasitinka generolą Černį. Turėtų pasakyti, ar dabar jau bus baigta cenzūra ir ką jis galėtų, jei būtų galėjęs jai atsakyti, kad, na, žinoma, juk to jubiliejinio numerio tai tikrai niekas necenzuravo. Iš tikrųjų jis yra įspūdingas, laikraštis storas, per 40 puslapių, ten labai daug sveikinimų, bet yra ir labai įdomių istorinių tekstų. Pasakojančiau, kaip ten buvo, kai mus cenzuravo, kai mus persekiojo, kaip mes kovojome. Žinoma, kad partija, kuri net ir kai buvo uždrausta, nes buvo 35 metais Lietuvoje uždraustos visos partijos, liaudininkai, kurie turėjo daug turto, valdė įvairius kooperatyvus, tai jie žinoma, kad Lietuvos žinias remdavo ir po to. Tai yra, kai tai oficialiai jau buvo nebe partinis dienraštis, bet vadinkime visuomeninis dienraštis. Ir Felicija Bortkevičienė mokėjo išspręsti tos ūkinius klausimus, kad galėtų ne tik tai apsiginti prieš cenzūrą, bet ir rasti rėmėjų pinigų tam, kad galėtų sumokėti baudas. Tai turbūt yra vienintelis tas numeris, kuris yra akivaizdžiai neiškandžiotas cenzūros, kur yra papasakota daug dalykų. Ko gero, prieš kurį laiką jie nebūtų leisti publikuoti. Žmonės, kurie sveikino, kas yra įdomu, iš tikrųjų yra didelis spektras įvairiausių žmonių, nuo krikščionių demokratų iki socialistų, todėl kad, na, generolo Černiaus vyriausybė, tai jau buvo ta koalicinė vyriausybė, vadinkim, galim ten istoriškai pavadinti kažkokią santarvės vyriausybę, tai kad ten atsirado ir opozicijoms atstovaujantys asmenys. Tai matyt, dėl to buvo galima tikėtis ir tam tikro šiltesnio požiūrio. Čia jūs matote iliustraciją iš paties dienraščio. Taip dienraštis sureikšmina pačią direktorę, parodinamas, kiek vaidmuo jūs buvo svarbus šito dienraščio leidyboje. Bet ne tik tai šito dienraščio, visos varpo bendrovės leidyboje, todėl kad prikėlė visą bendrovę ir štai Gedimino 38 Kaune pastatė naujus rūmus. Jau 39 metais. Tai labai svarbu žingsniai. Felicija Bortkevičienė gali būti apibūdinama ir svarstoma kaip iš tikrųjų kairiųjų ideologijos žmogus, nebejotinai, bet jokių būdų ne komunistų, ne bolševikų. Ne tik dėl to, kad ten Kapsuką sukritikavo ir jo nusivylė iš tikrųjų kaip tuo bolševiku. Bet dėl to, kad savo poziciją išreiškė 39 metais, labai sudėtingų tokių laikotarpių, kai daugelis jaunesnės kartos žmonių, nemėgdami Smetonos režimo, režimas pats save taip vadino, nes istoriniuose dokumentuose yra išlikę visokie susirašinėjimai valdininkų, cenzūros įstaigos, vyriausybės kanceliarijos, kur save taip ir vadino, kad režimas kažko nepakęs arba režimas turi daryti tą ir kažkokį kitą sprendimą priimti. Tai tie asmenys, kurie nemėgo, opoziciniai asmenys, kurie nemėgo, buvo juk įvairių pakraipų. Ir štai 39 rudenį, kuomet įvyksta opozicijų, taip reikėtų sakyti, nes iš įvairių pakraipų, kurios oficialiai uždraustos yra
partijos uždraustos, primenu, nuo 35-ųjų, išskyrus vieną tautininkų partiją. Įvyksta susirinkimas, prasibrauna tada tame susirinkime opozicinių jėgų į tribūną Paleckis, tai žinoma asmenybė, ir ima dėstyti, kaip reikėtų pasipriešinti ir nuversti fašistinę vyriausybę. Ir tada pakyla Bortkevičienė, kuri nustumė Paleckį ir pasako, kad tai, ką dėsto jis, tai yra iš esmės bolševikinė programa ir jai negalima pasiduoti. Ši kalba jos buvo šiek tiek ilgesnė, emocionali reakcija, jį nebijojo jos išreikšti, todėl kad salėje tvyrojo tokios keistos nuotaikos. Tas nepasitenkinimas Smetonos režimu, jis išvirto į savotišką pritarimą Paleckiui, kuris negitavo kur nors ten dar įstoti į ar būti priimtiems, ar bendrauti su, draugauti su Sovietų Sąjunga. Bet iš esmės jo programa, kaip ir sakė Bortkevičienė, atitiko Sovietų Sąjungos programą. Tai yra tas laikas, kada turėjo papildomi Raudonosios armijos daliniai būti įvesti, gražinant, perdodant Vilnių. Dar išsamiau Bortkevičienė aprašo savo šitą patirtį 40-41 metų, 1941-aisiais rašydama į Ameriką, kaip aš jau minėjau, ten buvo daug Lietuvos žinių akcininkų ir daug bičiulių, ir jie aprašo labai išsamei, kaip atrodė tie bolševikmečio metai. Kad ir tie, kurie buvo paveikti propagandos, buvo patikėję, neturėdami informacijos, nie kartu nebuvo Rusijoje, jog jį čia ateina padėti ir sukurti dar geresnės gyvenimo sąlygas. Na ir žinoma, atsikandę to gyvenimo. Tai labai spalvingas tekstas, jį nesunku susirasti. Spalvingas tekstas, bet liūdnas apie išvežimus, trėmimus, apie žmonių gaudimus, apie tai, kaip sunaikinama Lietuvos kariuomenė, apie tai, kad žmonės patikėja bolševikais, raudonaisiais, apsigavo, bet ta kaina to įsitikinimo buvo pernelyg didelį. Visa jos veikla, iš tikrųjų, tai yra angažavimasis į tokį žmonišką požiūrį į tuos, kurie yra reikalingi pagalbos. Ir tada čia galima pasakyti, kad iš tikrųjų veikdama neskirstydavo žmonių pagal tai, kai jam reikia pagalbos, kai jam grėsia netgi pavojus, kokiu jis yra pažiūrų, kam jis priklausė, ypatingai jauni žmonės, todėl žiburėlio bendrabutyje buvo gyvenę tikrai įvairios pasaulėžiūros jaunų žmonių ir jų biografijos buvo vėliau labai skirtingos. Ir tų, kurie susidėjo su okupantais Lietuvos ir padarė karjerą, ir tų žmonių, kurie nuo jų nukentėjo, ar dailininkai, artistai, inžinieriai, architektai, įvairiausi žmonės. Dalis jų atsiliepė su pagarba, su didelė pagarba Felicija Bortkevičienė. O tie, kurie ėmė daryti karjerą sovietmečiu, atsiliepė apie ją kritiškai. Netgi ir toks rašytojas Jonas Šimkus, kuris tapo darbo Lietuvos redaktoriumi, irgi buvęs Lietuvos žinių redaktorius, bendradarbis, jos išaugintas jaunasis kolega. Tai tuo atveju buvo įvairių. Ir todėl aš toj pirmoji dalykai sakiau, kad tikrai yra skausmingi dalykai, kad žmonės, kuriems tu padedi, ištiesi ranką, tave ne tik apgauna, bet iš esmės ima persekioti arba ir dergti. Felicija Bortkevičienė, tai, kad yra tokia asmenybė primiršta Lietuvos istorijoje ir mažiau žinoma, nusipelno matyt dažniau būti priminta ir aptariama. Ir jie iš tikrųjų kartu su Gabrielė Petkevičaitė Bitė, su savo tokia artima bičiulė, veikė labai daug, ginant moterų teisės. Kaip pasakotų, įsivaizduokim,
Jeigu Bartkevičių neklausė, kaip tu, kaip ten Ženevoje buvai jau pačioje Lietuvos nepriklausomybės pradžioje, Seimo nariai. Ir kalba taip, aš pasakiau apie moterų teisės Lietuvoje, kad čia turim teisę balsuoti ir kad steigiamojo Seimo sudėtyje yra moterų. Tai kaip pranoksta Jungtinė karalystė, kur moteris protestuotojas buvo sutriptos policininkų arklių. Tie pirmieji moterų suvažiavimai, kurie buvo inicijuoti Bartkevičienės, Petkevičaitės bitės, ir juose, žinoma, pačios organizatorės pirmiausia pakviesdavo išsilavinusias moteris. Bet staiga programoje nenumatytai, o gal sąmoningai, atsirasdavo tribūnoje skriaudžiama moteris, jauna moteris, mušama namuose, ir jie apie tai pradeda kalbėti. Ir tada Petkevičaitė bitė sako, Bartkevičienė, bet tada dūmas ponioms nuo akių nuėjo, nes paaiškėjo, kaip yra, po jos kalba kita, po to trečia moteris. Tarnaitė, kuri tarnauja ponų namuose, kaip jinai yra skriaudžiama. Ir Lietuvos žinios tai publikuoja. Žinoma, tai kelia nepasitenkinimo. Čia jau cenzorius negali išbraukti tokių dalykų, kaip ir nėra tokio politinio priekaišto. Bet vyrų valdžioje šitie dalykai nėra tuo metu pozityviai toleruojami. Ir viena iš priežasčių, žinoma, kodėl Bartkevičienė iškelta kandidatė į prezidentus, taip pat nesulaukė pakankamai balsų. Dėl tos pačios priežasties, kaip ją ir nepaskyrė maisto, arba ten kitaip vadinasi, maitinimo ir socialinių reikalų ministre. Nors jos bičiulis, Mykolas Šleževičius, partinis bičiulis, pasiūlė šitą kandidatūrą, bet vienas vasario 16-osios akto signatarų atsistojęs pasakė. Taigi dabar moterį paskyrus ministrė, taigi mes savo vyriausybės vardą Europoje sugadinsim. Vadinasi, kiek reikėjo dėti pastangų ir šitame lauke, tai čia tas toks žmogaus gynimo pagal lytį, pagal socialinį statusą, pagal politinę pasaulėžiūrą, teisę į nuomonę, spaudos laisvę, žodžio laisvę. Jos šitas vaidumą buvo tikrai nepaprastai svarbus ir reikalavo didžiulio atkaklumo. Tuo klausimu, kurio ką tik pasakiau, reikia priminti, 36 metais, kada buvo jau, na, šiaip ne tai, vos ne vos, parinktas ketvirtas Seimas, ar ne? Tai vadinamasis Smetono Seimas. Jame nebuvo nei vieno vyro. Visi Seimo nariai buvo parinkti, žinoma, jie renkami ten savivaldybėse, bet sąrašai sudaromi iš anksto. Tai šiuo požiūriu Lietuva vargu bau ar žengtelėjo į priekį, palyginti su 1920 metais. Ir yra daug labai laukų, kur Bartkevičienė yra tam tikras pavyzdys. Organizuotumo, tvarkos, griežtų žmonių nemėgsta, tai žinoma, į tą irgi žinojo, tai yra parašiusi. Atsakomybės, bet ir gerumo. Na, jau čia dera tie, jos paveikslė tie dalykai. Kai atėjo 45 metai, tai, žinoma, jau buvo vėlų besvarstyti apie kokias nors galimybės, ką nors leisti, tai ką nors naudinga, jį bandė ginti prieš komunistinę valdžią nacių okupacijos metais gyvenusius, veikusius žmonės, ne, bet jie pačio pradėjo jau tardyti. Ir man atrodo, kad tas vienas iš tardytojų buvo vienas iš tardytojų, buvo gyvenęs į Žiburėlio bendravo tiek. Dabar tai nėra labai
turbūt netgi tiek atrodytų aktualu ir keista, bet kokio būdo ieškojo 20 amžiaus pradžioje Felicija Borkevičienė, kad galėtų Lietuvoje, Vilniuje, kad galėtų Vilniuje įtikinti arkivyskupą ir kunigus leisti laikyti lietuviškas mišes bažnyčiose. Ir ką jūs sugalvojo kartu su savo seserim Juzefa ir su Jonu Bortkevičiumi, kad susirinkčiančios į chorą, taip įsivaizduokite, mes čia turime chorą, ir einam į mišes. Ir kai kunigas sako, pan z vami, tai tada jūs sakote jam lietuviškai, ar ne, ir su tavimi, ir imate giedoti lietuviškai. Tada keliaujam į kitas mišes. Ir vėl lietuviškas choras. Jonas Bortkevičius dar vyrų pakvietė. Ir galiausiai buvo pradėta derėtis su šita gauja žmonių, kaip čia dabar galėtume išspręsti šį reikalą. Ir šitaip buvo priskirta visa bažnyčia. Tai yra Švento Mikalojaus bažnyčia, būtų lietuviška bažnyčia ir kad choras šitas nesiautėtų po kitas Vilniaus bažnyčias. Nuostabu yra, aišku, tie principai, ta drąsa, tas atkaklumas, juk ji taip pat ir asmeniniame gyvenime nepatyrė tokios ilgos laimės, arba ilgo džiaugsmo, todėl kad iš tikrųjų persekiojimai vyrą sugniuždė, Joną Bortkevičių sugniuždė ir jau net kai buvo trečia krata, jis tiesiog nebeišlaikė ir stvėrė žvakidę ir puolė prieš žandarus. Ir tada buvo vėl suimtas, sulaikytas, o Bortkevičienė atsidūrė areštinėje. Tai buvo žmogus, už kurio ištekėjo nepaisydama giminės nuomonės. Todėl, kad jai pasakė giminė, tu tai esi iš bajorų, o jis kas? O jis sako, inžinierius yra. O aš tik tai prancūzų kalbos kursai Varšuvoje. O jis visas inžinierius. Štai toks buvo argumentas. Tai kągi, aš šiek tiek monologo čia klausytis. Aš nemanau, kad labai įdomu visą laiką ilgai. Jeigu jūs turite klausimų, tai galiu atsakyti. Aš džiaugiuosi tuo, kad kažkada paskatinom iš tikrųjų atsirasti daugiau publikacijų, daugiau kalbėti apie Feliciją Bortkevičią, ne tik tai dėl tos kalbos premijos, kuri buvo įsteigta prieš 20 metus, bet atsirado mokslinių publikacijų, mokslinių tyrimų, tai jų yra ir yra jau publikuoti, kad ir fragmentais tos leidiniuose jos rašyti ir laiškai. Tai tarsi pasiskaityti yra kur, ar ne? Ne tik tai Julijos Butėno studija apie ją, bet ir kitų žmonių straipsnių, publikacijų. Tačiau šiek tiek žinoti apie ją būtų labai gerai daugiau, nes mes, man toks įspūdis, kad iš tarpukario mes ištraukėm vieną kitą vos asmenybė, kurias, aišku, ištartų ir gatvėje turbūt žmogus. O nežinom tokių žmonių, kurie savo gyvenimą iš tikrųjų padėjo kitų žmonių labui, kitų gyvenimų labui. Ir tas gyvenimas dėl to užsibaigė labai tragiškai. Liūdnai, taip kaip ir valstybės likimas ir visos lietuvių tautos likimas. Tai todėl manau, kad tas žmogus tikrai nusipelno ir įamžinimo, ir pagarbos, ir tam tikrais atvejais, kai kuriuose sferose, kai kuriuose laukuose, politinios, socialinių reikalų temose galėtų jai būti dedikuojamos tam tikros konferencijos, diskusijos istorinėje perspektyvoje ir aktualioje perspektyvoje. Tai va tiek žinių iš manęs.